Gauti dovanų taip paprasta. Imkite Baltikum skaitmeninę televiziją atnaujintą įspūdingomis HD programomis. Kartu griebkite spartų į Baltikum internetą ir jums įteiksime staigmeną išmanėje apyrankę, kurios norės visa šeima. Įspūdingos dovanos kartu su Baltikum. Antradienio gruodžio 29 dienos laidoje. Kėdainių ligoninė naujuosius pasitinka džiugsmingesnėmis nuotaikomis ir svariais projektais. Lietuvos sporto universiteto Aušros progimnazijoje karnavalą pakeitė sportinės rungtys. Savaitės nusikaltimų ir nelaimingų įvykių apžvalga. Kėdainių ligoninė metus baigė džiugesnėmis nuotaikomis, nes buvo skirtas didesnis finansavimas už suteiktas paslaugas ir vykdyta nemažai valstybės remiamų testinių bei tarptautinių projektų, kurių dėka buvo renovuojami ištisi skyriai ir įsigyta reikiamos modernios įrangos. Be to, vien šiemet Kėdainių ligoninėje pradėjo dirbti net 9 nauji gydytojai. Šitie metai, iš tikrųjų, lyginant su praeitais arba užpraeitais metais, buvo geresni šiek tiek, buvo šiek tiek padidintas finansavimas, ta prasme, kad atstatytas šiek tiek balas, žinoma, jis nepilnai, kiek turėtų būti, kiek buvo 8 metais, bet vis šis tas, tai baigsi metus tikriausiai teigiamai, kadangi 3 ketvirčių rezultatai rodo, kad išlaidos yra mažesnės negu pajamos. Šiek tiek atsinaujinom, baigiam projektą akušerinio priestato apšiltinimo ir šiluminių trasų atstatymo projektą, taip kad jau eilės skyrių gyvena daug šilčiau, jaukiau, šviesiau, kadangi ir apšvietimas keistas. Taip pat pradėjom kitą projektą, kitą pastatą apšiltyti, tai yra chirurginį korpusą, kurio šiais metais prasidėjo pusė korpuso, kitais metais turbūt likusi pusė bus apšiltinta, taip kad tie darbai vyksta. Čia yra ilgas projektas, kuris prasidėjo 8 metais, tai yra iš valstybės investicijos programos lėšų. Kiekvienais metais yra skiriama tam tikra dalis, kadangi pats projektas buvo 6,5 milijono litų, tada buvo, tai yra 2 milijonai eurų. Tai kiekvienais metais yra skiriamos tam tikros lėšos, jau iš to projekto renovuotas traumatologijos skyrius, 2 slaugos skyriai, čia kiti darbai padaryti. Dabar prasidėjo chirurginio korpuso apšiltinimo ir stogo apšiltinimo darbai, taip pat bus kai kurie darbai atlikti katiliniai, ten siurbliai keisti, bus šiluminė trasa pakeista iš chirurginio korpuso į terapinį korpusą. Taip pat numatoma pakeisti liftus prie priėmimo skyriaus pagrindinius, kadangi jie labai seni nuo 64 metų. Taip pat tas projektas, dabartinės lėšos vėliau, tas projektas dar, žinoma, jis nebus šiais metais ir kitais metais baigtas, jisai dar tęsis ir toliau eis, ten dar kai kurie darbai bus numatyti ir terapiniam korpuse, ir tam pačiam chirurginiam vidaus patalpų. Jeigu kalbėti apie ligonių kontingentą, taip, amžius ilgėja ir šiaip amžius tas ilgėja daugiau senesnių ir pagyvenusių žmonių, iš kitos pusės jaunimo galbūt mažiau, o lygos, tai kaip ir visada Kėdainiuose daugiausiai serga širdies kraujagyslių ligom, taip pat nemažas sergamumas ir traumatizmas nemažas ir onkologinės lygos, kvepavimo takų lygos, tai yra šiaip jau tos lygos jau eilę metų, daugiausiai serga tom pačiom lygom. Šiek tiek mažėja stacionarinių ligonių gulinčių ilgai, o didėja dieninio stacionaro, dieninės chirurgijos, taip pat kai kurių kitų paslaugų, sakykime, priėmimo skyriuje, stebėjimo palatose daugiau ligonių guli. Gydytojų, mūsų kolektyvas pastovė, ypač paskutinius 5 metus, labai smarkiai atsinaujina. Kiekvienais metais ateina daug jaunų perspektyvių gydytojų. O šiaip tai įranga gana nebloga, kadangi vykdom dar keletą projektų tokių su Kauno klinikom kelis, pavyzdžiui, Vakarų Lietuvos širdies kraujagyslių projektas, tai ten, sakykime, gaunam ne visai neblogą įrangą šitom ligom gydyti, taip pat Šveicarijos programa tokia yra, buvo, kur daugiau vaikams, moterims, naujagimėms, kūdikėms ir tai toliau įranga taip pat. Šiek tiek šiais metais jau galim skirti savų lėšų
pavyzdžiui, kad ir kardiologijai, nupirkom kraujospūdžio tokius visos paros matavimo aparatūrą, reabilitacijai įrangos nupirkom, traumatologijos skyriui, traumam ir taip toliau. Turiu galvoj, patruputį atsinaujinam iš kitos pusės, dar rašom projektus, savivaldybė padeda kiekvienais metais tokių stambesnį įrangai skiria pinigų kažkokiam tai projektam. Tai šiuo atveju parašė operacinį rengeną, čia daugiau traumatologijai skirtą, kuris kainuoja 110 tūkstančių eurų. Tai, sakykime, mums ligoninė yra brangoka, bet jeigu padeda savivaldybė, tai tada įmanoma įsigyti. Tai tikiuosi, kad tvirtindami kitų metų biudžetą patvirtins šitą programą, bus skirta lėšų, tikimės ir ateityje taip atsinaujinti. Iš kitos pusės dabar prasidės ES lėšų, tikimės, kad čia galbūt pavyks kažkokius tai projektus pradėti, kurie dar nepradėti, žinoma, mes jiem ruošiamės. Turiu galvoje, kad įvairių dalykų yra. Pavyzdžiui, jeigu iš skyrių paėmus, tai vienintelis nervų lygų skyrius yra jau apie 20 metų neremontuotas, nerenovuotas, jis vienintelis skyrius, ligoniniai lygės, kuris be renovacijos. Taip pat labai reikėtų renovacijos sterilizaciniai, kur yra, kurios įranga yra beveik visa jau maždaug 20 metų senumo. Nu, yra vienas kitas naujesnis įrenginys, tačiau šiaip jau reikėtų, taip pat reikėtų katilinį atnaujinti, kadangi, žinot, kaip pasakius, atsiranda naujesnių technologijų visokių, kurios labiau taupo kūrą, atpigina šilumą. Yra tų darbų, tik tai dirba. Lietuvos sporto universiteto Aušros progimnazijoje tradicinis karnavalas pakeistas olimpiniu šėlsmu, kurio metu vaikai ir jaunimas persirengia įvairiais personažais, susirungia įdomiose sportinėse estafetėse. Tiek renginio organizatoriai, tiek dalyviai tikino, kad ši tradicija yra įdomi ir naudinga. Mūsų sporto gimnazijoje olimpinės kalėdos. Ir olimpinės kalėdos tai buvo visa renginių savaitė. Olimpinėm spalvom puošėmės kabinetus, olimpinėm spalvom pasipuošė mokyklą, o šiandieną norim pasidžiaugti tuo, kad esame sportiškiausia Respublikos mokykla progimnazijų tarpe ir tęsėme savo tradicijas. Nes tradicijos, aišku, mus vienė labiausiai ir šį kartą olimpinis kalėdinis šėlsmas 2016. Labai džiaugiamės tą šventę, nes apima visų klasių mokinius. Visų klasių mokiniai noriai dalyvauja visose mūsų veiklose. Džiaugiamės ir tuo, kad galime dar kartą visi susibėgti, pasportuoti, palinkėti vienas kitiem gražių dalykų, kurie įsipildytų kitais metais. Pas mus tradicija yra kalėdinis šėlsmas. Šiais metais mes su olimpinėm susiję. Pas mus visas papuošti yra olimpiniais žiedais, tai olimpinės kalėdinis šėlsmas šiais metais. Ir kaip visada tradiciškai būna stafetės. Kiek vaikų dalyvauja? Visos penktos, aštuntos klasės, visos absoliučiai. 300 kažkur, tai virš netgi 300. O pradinės klasės ateina tiesiog pabūtis ir galis. Nėra tai, kad vaikai ten turi labai greitai kažką atlikti, tai turi būti linksma. Ir jos nėra susijęs su konkrečiom sporto šokom. Tiesiog pasiimam kimštinį kamolį kažkokį didesnį, per barjerą per šokam. Tokios vat ir būna. Ar vaikai nori dalyvauti? Žinoma, visą laiką laukia pašventi. Mūsų būna rėmėjai Daumantai LT, tai vat visą laiką skiria tam tikras dovanėlės. Žinoma, diplomai mūsų mokyklinė, kaip ir visada, ir šiais metais dar bus tokie oboliukai. Iš tikrųjų, mes jau gal prieš mėnesį laiko paskelbėm, kad bus toks renginys. Vaikai tikrai ruošiasi, net kikaukės sugalvoja, tai bus šokio pristatymas, tai yra tradicinis mūsų šokio pristatymas. Kas kaip sugalvoja, vaikai tas taip apsirengs, tiesiog tai yra kaukių fiesta. Tai va norėčiau, kad ir pamatytų, ir čia ir mokytus nustebinsim, ir tikiuosi, kad mums pavyks. Kažkaip mes ir norim atgavinti tas kalėdinės nuotaikas, labai atitolėmės nuo tų pasirodymų tokių, viskas kažkaip supaprasto, o mes dabar padarysim tokį mini spektaklėlį su aparangom ir sporto švente. Ir manau, kad tikrai bus graži šventė, to labiau, kad vaikai tikrai siuvosi, pirkosi, nuomavosi kostiumus.
Ir iš tikrųjų nėra labai kažko tai sudėtingo. Tiesiog mes ir darome, kad estafetės būtų linksmos, įdomios, kad vaikai kiekvienas sugebėtų tai padaryti, nes dalis jų ir treniruojasi, ir papildomai, ir klausia mūsų, kokias bus mokytas estafetės, bet čia yra tikra paslaptis. Estafetės jie sužino tik tai renginio metu. Ir tai ir vyrauja ir gera nuotaika, ir emocija. Jie tiesiog nori lenktyniauja klasę prieš klasę. Tai, manau, taip ir skatina mūsų bendravimą, bendradarbiavimą. Ir taipogi yra gan auklėtojai įsilieję tą sportinę veiklą. Ir tai mūsų LSU Aušros progimnazija labai džiugina ir sveikintina. Turėjom diskoteką mokykloje, buvo labai smagu. Turėsime daug renginių, taigi šiandien bus kalėdinis šėlsmas, dalyvausime estafetėse. Ir to, aišku, irgi kažką sugalvosim, gal su mokinių taryba kažką padarysim per trumpą arba per ilgą kokią pertrauką, kažką sugalvosim. Šitas renginys įdomus, todėl kad galima pasivaržyti, išbandyti savo jėgas, aišku, ir pasirodyti prieš draugus ar klasiokus ir pasportuoti, kaip ir priklauso mūsų mokyklai. Čia tikrai yra smagiau, man atrodo, negu kitose mokyklose. Tikrai linksma, kaip ir sakė, buvo diskoteka, dabar olimpinis kalėdinis šėlsmas, visus prajudinsime. Dabar aktų salėje ruošis ir aiškaus skaitimo bus toks kaip koncertukas, papasakos ten tas eilėrašius apie kalėdas. Na, ten padainuos, ten be pasakodami tuos visus eilėrašius, tai smagu tikriausiai turėtų būti pažiūrėti. Labas vakaras. Gruodžio 23 dieną apie 8:30 Kėdainių rajono Krakių seniūnijos gyventoja atsikėlusi pastebėjo, jog išėmus medinio rėmo lango stiklą bei patį rėmą patekta į pagalbinės patalpas, kurios yra ir jos gyvenamajame name. Iš vidaus pavogtas benzininis pjūklas, 5 litrų talpos plastikinė tara su tepalu, žala 210 eurų, turtas nedraustas, nesaugomas, nesignalizuotas. Gruodžio 23 dieną apie 10:10 moteris išėjus iš parduotuvės agurkėlis Josvonių miestelėje pastebėjo, jog pavogtas jos dviratis, kuris buvo paliktas prie parduotuvės. Žala 200 eurų. Gruodžio 23 dieną gautas Krakių kultūros centro direktoriaus pareiškimas, kad 23 dieną jis pastebėjo, jog nuo Krakių kultūros centro pastato pavogti du šviestuvai, kurie kabėjo prie įėjimo durų, bei nuo pastato sienos pavogta vaizdo filmavimo kamera. Taip pat nuo šalia pastato stovinčios kalėdinės eglutės buvo pavogtos dvi įvairias spalvės girliandos, žala 250 eurų, turtas draustas nesaugomas. Gruodžio 24 dieną apie 11:00 Kėdainietis pastebėjo, jog iš namo kieme Respublikos gatvė 16 stovėjusio automobilio Audi 100 pavogtas akumuliatorius, sugadinta vairuotojo durelių spinelė, klimato kontrolės apdailos grotelės, automobilio salono apšvietimas, žala 170 eurų. Automobilis signalizuotas, nedraustas. Gruodžio 25 dieną apie 14:00 Kėdainietė grįžusi į namus rado išlaužtą namo langą, o viduje pasigedo nešiojimo kompiuterio, įvairių auksinių ir sidabrinių papuošalų, bižuterijos, alkoholinių gėrimų, žala 4272 eurai. Turtas nedraustas, namas nesaugomas, nesignalizuotas. Gruodžio 26 dieną apie 11:30 Kėdainietė, atėjusi jai priklausančio automobilio Toyota Jaris stovėjusio Kėdainiuose prie Basanavičiaus gatvės 138A na pastato, pastebėjo, kad išėmus dešinės pusės automobilio galinį durelių stiklą ir iš vidaus pavogti įvairūs rūbai. Kalėdinės dovanos. Žala 1175 eurai. Automobilis draustas kasko draudimu. Signalizuotas nesaugomas. Gruodžio 24 dieną apie 8:00 50 metų jos vadinsenijos gyventojas namo kieme esančiame tvarte rado 59 metų kaimyną, kuris rankoje laikydamas peilį užsimojo durti, sakydamas, kad vis tiek papjaus. Po grumtynių peilis iš jo buvo atimtas, įtariamasis sulaikytas, uždarytas į policijos komisariato areštinę. Jam nustatytas 2,04 promilių girtumas. Gruodžio 25 dieną apie 1:00 Kėdainių mieste Basanavičiaus gatvėje namuose būtinio konflikto metu jau ne pirmą kartą 52 metų sūnus nustatytas jam 2,58 promilių girtumas. Kambaryje metė į sieną podelį, kuris sudužo ir vieną kartą kumščiu sudavė savo 73 metų mamai, gyvenančiai ten pat į veido sritį. Į medikus jį nesikreipė, sūnus sulaikytas ir uždarytas į policijos komisariato areštinę. Gruodžio 26 dieną apie 22:39 Kėdainietei, einant Kėdainiuose Žemaitės gatvėje,
Požeminėje pėsčiųjų perėjo pajuto smūgį į galvą ir jį parkrito. Nepažįstamas vyras nuo peties nuplėšė rankinį ir nubėgo. Rankinėje buvo piniginė su eurais, banko kortelė, pažymėjimas, įvairios nuolaidų kortelės. Žala 84 eurai. Visus, ką nors žinančius apie minėtus įvykius, prašome skambinti telefonu 112 arba pasitikėjimo telefonu 837-30-3050. Antradienio rinkos aikštės numeryje rasite šias aktualias naujienas. Naujametiniai fejerverkai, kaip elgtis, kad būtume saugūs patys ir apsaugotume kitus. Mikalojaus Daukšos biblioteka gaus 3 planšetinius kompiuterius. Kėdainių gyventojai ir toliau galės naudotis mikroautobusų paslaugomis. Inovatyvus Krekenavos agrofirmos sprendimai pelnė 2 auksą. Prenumeruokite spalvotą didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinosite pirmieji. Atsinaujinusi grupė Mango sugrįžo ir savo gerbėjams pristato mini albumą Aš taip norėčiau. Naujos lietuviškos popmuzikos klasika tapusių dainų versijos ir pastaruoju metu įrašyti hitai. Užtikrintas muzikinis malonumas. Mango mini albumas Aš taip norėčiau. Išleidimo rėmėjas Asociacija Latga. Informaciniai partneriai. Gruodžio 30-ąją Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriaus salėje 18 val. Kėdainių kultūros centro folkloro ir liaudiškos muzikos kolektyvų renginys Tarpušvenčio vakarėlį, skirtas etnografinių regionų metų pabaigai. Gruodžio 31-ąją Didžiosios rinkos aikštėje 24 val. Naujųjų 2016 metų sutikimas – fejerverkas. Renginiai Kėdainių daugiakultūrėme centre. Sausio 6 dieną 17 val. Sigutės Ach miniatiūrų parodos Pilnaties upių keliai atidarimas. Parodos metu bus galima įsigyti leidinių ir aksesuarų puoštų Sigutės Ach piešiniais. Paroda veiks iki vasario 3 dienos. Sausio 7 dieną 10 val. Kūrybinės dirbtuvėlės su Sigute Ach. Bileto kaina 8 eurai. Sausio 9 dieną 15 val. Kėdainių rusų kultūros centras susitikimai, minėdamas veiklos 20-metį, kviečia į nemokamą vokalinį muzikos vakarą su Virgilijumi Noreika. Dalyvauja Virgilijus Noreika tenoras, Dainius Puišys baritonas, akompanuoja Vytautas Lukočius. Koncertą veda Viktoras Gerulaitis.